Sveiki, login piligrimai, su jumis ir vėl sveikinasi speciali login konferencijai skirta tinklalaidė. Jau visai netrukus, gegužės 30-31 dienomis, susitiksime su jumis visais Litexpo parodų rūmose Vilniuje, o mūsų tinklalaidėje, kaip ir įprasta, mes kalbiname mūsų login pranešėjus, partnerius, draugus ir ilgamečius login piligrimus, kurie eina su mumis metai iš metų. Ir šiandien mūsų tinklalaidės tema yra išskirtiniai prekių ženklai, kaip laužyti normas marketingo pasaulyje. Ir mūsų svečių kėdėse yra Balcė Insurance rinkodaros skyriaus vadovas Jonas Žala. Sveikas, Jonai. Labas, Tomai. Ir Surfshark influencerių marketingo Europos ir Lotynų Amerikos regionų vadovė Gabrielė Palepšaitė. Labas, Gabrielė. Labas, Tomai. Gabrielė, Jonai, pakalbėkime apie jūsų prekių ženklų na, pozicionavimą, nes tikrai galima pasakyti drąsiai, manau, kad tiek Surfshark, tiek Balcė Insurance yra tokie na, normas laužantys prekių ženklai, kas labai tinka ir loginui, nes ir loginas laužo normas. Ir man asmeniškai užėjusi Balcijos programėlė, iš karto jaučiasi toks visiškai kitas vaibas, visiškai kita jaunatiška energija. Jonai, ar tai atėjo iš tavo vidaus, kad tu pats toks esi, ar tai buvo tokia, na, speciali, sakykime, nuosekli strategija? Tai gal pradėkim nuo to, kodėl mes čia susirinkom. Tomas man sako, atik, Jonai, paplipėsim, kažko išgersim, žodžiu, nieko rimto, taip toliau. Reikėjo suprast, kad kai pakvietė ryte, kad ir čia pilna kamerų, kad visai kažkas laukia. Tai ne, nu, Gabrielė pasipuošus, Tomas su cheminiu. Nu, tai vasme, aš tu treningais atvejau, kalbavau, štai, kur aš čia papuoliau. Jo, iš tiesų, tai ką galiu pasakyti, apskritai reikia vieną dalyką suprast, kad ir manau, jūs kaip vartotojai ir galvodami apie draudimą taip toliau, nu, nepagalvotumėt, kad draudimas būtų kažkas įdomaus, ane? Tai neįtikėtinai atrodytų nuobadi industrija. Galų galia žmogus ten renkasi draudimą pagal kainą, žmogus renkasi pagal patogumą kažkokį taip toliau. Tai galiu pasakyti, čia vis tiek reikalingas kontekstas tam. Balcė Insurance nėra naujokai draudime. Jie draudime jau 30 metų ir daugiau. Tai yra įmonė, kaip čia pasakius, jos yra įmonė iki tokių pavadinimų, kuri kažkada tai Balcė buvo jos dalis, žodžiu, ir iki šiol egzistuoja, tiesiog, kad pasikeitė savininkai tos įmonės ir tada naujieji savininkai galvoja, mes niekada su draudimu neturėsim nieko bendra, bet ten tos nekonkuravimo sutartys baigėsi, taip toliau, ir galvoja, nu velnės, gal vėl reikia lysti į tą pačią balą, bet visiškai naujo praučiu. Ir čia galiu pasakyti, kad labai svarbus asmuo yra Balcė Insurance CEO, Janis Lucaus, jisai yra Latvijoje, kaip ir mūsų motinė įmonė. Būtent jisai, tarkim, turėjo tą viziją, kad padaryt draudimą tokiu šiuolaikišku, labai labai paprastu. Ir pats neįprasčiausias dalykas tai yra taikyti į tų žmonės, kurie neperka draudimą, tai, pavyzdžiui, Gen Z. Nes mes vėlgi šnekam apie kartą, kuri mažai kas iš jų turi nuosavą automobilį, mažai kas jų turi nuosavą būstą ir taip toliau. Bet Gen Z yra karta, kuri yra labai lojali prekiniam ženklam. Tai esminis dalykas, kad galbūt jie nepirks dabar, bet po 5 metų jie pirks. Jie kur šeimas, jie dar kažką, gal ir po daugiau metų, bet esminis dalykas, kad tai tada reikia ir išsiskirti iš kitų, kad jie mūsų atsimintų taip toliau. Dar labai buvo svarbus faktorius atsisakyti visiškai popierių, tų būdelių, kur nežinau, gali tau išrašyti draudimo polisą taip toliau. Viskas yra webas, viskas yra appsas, viskas yra jo, iš esmės. Exactly. Ta prasme, ir būtent tai auditorijai, kurie labai imlus gadgetam ir panašiai. Tai tokia buvo mūsų istorija. Gavau užduotį padaryti šitą draudimą ir šitą praučią įdomų, tarkim, Lietuvos rinkai. Tai vat, čia mes ir esam dėl to, kaip čia pasakyti. Ir tikrai labai įdomus sprendimas, nes dėl to ir kalbamės čia. Jo, ir dėl to, kaip čia tikrai turim daug neįtikėtinų, sakykim, pavyzdžių, kur mes įlindom. Niekas nesupranta, kodėl mes ten įlindom, bet aš manau, kad mūsų įsiminė ilgam.
pavadinkim tai. Tai va, tai šita, tai tokia buvo mūsų pradžia ir todėl mes ten esam. Žodžiu, tai... Šiaip mes ganėtinai panašus šituo aspektu, nes mūsų produktas irgi tech, atrodo žmonės lyg ir nelabai supranta, kaip jį naudoti, kam naudoti. Ir mūsų irgi nuo pat pradžių prekinio ženklo tikslas buvo padaryti tai paprasta, suprantama, vieno paspaudimo klausimas, tau viskas aišku, lengva naudotis ir priversti to žmonės susirūpinti iš tikrųjų savo saugumu internete. Mhm. O gerai, dar vat, apsistojant ties Surfsharku, pavyzdžiui, vis tiek na, tie rinkodaros sprendimai yra tokie, sakyčiau, netradiciniai, tai iš ko tas gimė, kilo ir kiek tas pasiteisino? Mes gal irgi esam digital produktas, esam visiškai, neturim nieko fizinio, tai gal natūraliai ir atėjo tai, kad pirmiausia ir fokusavomės į digital kanalus, tai mūsų didžiausi kanalai yra affiliate marketingo, tada influencerių rinkodaros, tada visi digital paid. Ir po truputėlį jau praėjus 5-6 metų nuo pradžios mūsų, ieškom būdų ir kaip padaryti tuos labiau tradicinius ar ne, sprendimus, ieškom kaip iš kitos pusės prieiti prie kažkokių nestandartinių sprendimų outdoorose, darom tokius eksperimentus, stengiam žmonės šokiruoti, vis tiek iš savo pusės prieiti, nes mes, kaip ir sakiau, mūsų tikslas yra irgi sudominti žmonės tą technologiją, sudominti, kad va dabar kaip tik dar buvo irgi konferencijų ir teko galimybę pasikalbėti su labai daug mūsų userių, vartotojų. Ir ne, tikrai ne visi jaučia, kam tas saugumas internete reikalingas. Ir kaip ir tu sakei, ar ne, ypatingai Gen Z atrodo investuoti į kažką, kas taip artimo, pažįstamo internetas, taigi mes ant to viso to užaugom. Tai mūsų tikslas yra ir edukuoti žmonės, kad iš tikrųjų daug yra tų nesaugių dalykų internete, nuo kurių reikia apsisaugoti. Ir kaip tai padaryti smagiai, primenant, kad VPN'as arba visos to saugumo technologijos nėra kažkas nuobodaus, tai yra higiena, interneto higiena, kurią kiekvienas turi turėti. Bet koncentracija vis tiek yra į Gen Z irgi. Nebūtinai, sakyčiau. Mūsų gal auditorija yra plati, mes sakom, kad mūsų tikslinė auditorija iš esmės yra bet kuris interneto vartotojas. Ir ne, jeigu tu naudoji internetą, tai tu esi mūsų tikslinė auditorija. Tai tikrai labai, labai plati auditorija. Taip. Tai tada ir, žinai, per affiliate'us galbūt mes pasiekiam labiau edukuotus vartotojus, kurie jau žino, renkasi, lygina ar ne mūsų kitais produktais. Per influencer rinkodarą mes pasiekiam šiek tiek jaunesnę auditoriją, pateikdami kažkokius tai labiau panaudojimo būdus, kurie jiems artimi yra, ar ne. Per paid marketingą dar kitą auditoriją. Tai iš esmės kiekvienas kanalas turi šiek tiek savo segmentą, tai jeigu kalbam apie influencer rinkodarą, tai taip, ta auditorija yra šiek tiek jaunesnė negu paprastai. Bet mūsų vartotojas labai platus, žmonės naudoja VPN'ą dėl labai labai skirtingų priežasčių, tai turim tikrai ir pensijinio amžiaus vartotojų, kurie naudojasi mūsų produktu ir labai džiaugiasi, turim ir jaunesnę auditoriją, kuriam svarbu tas mūsų irgi prekinis ženklas ir kaip mes atrodom viešoje erdvėje. Labai gerai, kad paminėjom būtent influencerio rinkodarą, nuomonės formuotojų rinkodarą, vat labai norėčiau irgi pakalbėti apie šitą formatą. Balsi Insurance, kiek žinau, irgi labai su daug žymybių bendradarbiauja, su Šarkai, iš viso su Mr. Beast turėjo kolaboraciją. Kiek bendradarbiavimas su tokiomis žymybėmis pasiteisina? Kaip matuojate savo rezultatą? Kiek sėkmės čia yra? Na, iš tiesų, tai tema tai tokia plati čia yra. Dėl to, kad irgi reikia suprasti, mes galim save pristatyti kitokiais rinkoje taip toliau, bet vis tiek mes pardavinėjam pažadą. Ne? Tai reiškia, pasitikėjimas mums labai svarbu. Finansų sektorius, parduodam pažadą, kad viskas būtų tvarkoje taip toliau. Tai imidžas tiek įmonės, tiek pasirinkto ambasadoriaus, tarkim, yra labai svarbu. Dėl to, kad na, ta riba tarp, kad būtų fainas, įdomus, šio laikiškas, bet, nu, edgy, bet kažkokia riba turi būti, na, reputacija turi būti nepriekaištinga, galima sakyti. Tai, bet čia ir yra tas, labai galiu pasakyti, sunku atrinkti
konkrečius, tarkim, pavadinkim, įžymių žmonės ar sportininkus, taip toliau. Čia šitoj vietoj mes ėjom truputį kitų kelių. Pirmas dalykas, kad mes susiradom partnerius, pavadinkim, rinkoje, kurie mes manom, kad yra panašiausiai mus, arba mes į juos ir panašiai, nors esam skirtingos industrijose. Tai, pavyzdžiui, turim labai artimą ryšį Lietuvoje su Red Bull'u. Jauni, ekstremalus ir taip toliau. Nu, mes save irgi pozicionuojam būtent tokiais. Ir, pavyzdžiui, kai mes rinkom, kaip čia, mūsų tuos pačius ambasadorius, taip toliau, na, taip gavosi, kad net nežinau, natūraliai, kad pradėjom griebti visus, kur Lietuvoje remia Red Bull'is, tai ir mes, žodžiu, ir taip toliau. Ir aišku, labai fainai, kad mes tada greta ir kadangi per renginius būnam dažnai kartu ir panašiai. Tai, pavyzdžiui, šiuo metu pradėjom dirbti su Dominika Banevič, breiko pasaulio čempionė, vat, mūsų Viltis olimpiados, taip toliau, Rokas Baciuška, Dakaro, na, žinau, tris metus pailiui prizininkas. Tai, sakykim, jie buvo yra, pavyzdžiui, Red Bull'io atletai. Red Bull'is akivaizdžiu irgi padaro namų darbus, kaip turėti sportininką ar ambasadorių su nepriekaištinga reputacija. Tai panašių kelių einam ir mes. Galiu pasakyti, kad tikrai, kai turėjom tam tikrų kampanijų, kad nu, buvo ir nepasiteisinusių tokių influencerių, kur ne tai, kad kažkas blogai su jais ar mumis, tiesiog kažkokia sinergija vis tik nebuvo jos. Ta prasme, gal pamėginom, nepavyko ir tikriausiai nemėginsim daugiau. O kaip pajutot, kas būtent nepavyko? Pirmas dalykas, aš manau, kad jau ta pati Gen Z karta, nu, jie puikiai atskiria, ne, ir kas yra reklama, ir kad tai realiai socmedija, tai yra, tarkim, tiesiog jau vieta reklamai, taip toliau. Mes niekad ir nenorėjom tos tiesiog kažkokias žinutės ištransliuotos per kažkokį žymų žmogų. Tai labiau turėtų būti per kažkokį experience, kažkas turi nutikt, kažkas tokio, na, forma pati gal pateikimo mums nelabai tinka, pavadinkim taip. Tai dėl to, vat, kaip tu paminėjai, influencerius, mes juos vadinam ambasadoriais. Mhm. Dėl to, kad jie kitokiu būdu, tarkim, mūsų gal santykis yra su jais. Mes net, nu, mes akivaizdu, juos draudžiam šitą ir nors primenu, kad mes, kaip čia, dirbam su žmonėm, kurie gyvena ekstremaliai, gyvena, kaip čia, jo, ir labai smarkiai rizikuoja, taip toliau, ir net kitos draudimo bendrovės nenorėtų su jais dirbti, nes tiesiog toks verslo modelis yra, o mes to nebijom, einam į tai, ir galų galia jie labiau atitinka mūsų prekinį ženklą, taip toliau. Tai va, tai sakyčiau, tikrai turim ir labai gerų patirčių, ir turim tokių, ne tai, kad prastų, bet tiesiog sunku pasakyti, ar iš vis toks modelis mums tinka. Kalbant apie pamatavimą, vėlgi, 90% žmonių, kurie pažiūrės šitą mūsų pokalbį, net negirdėjo galbūt apie mūsų draudimo bendrovę. Ir tai yra normalu, ta prasme, nes tokia forma, po tokiu brandu mes pakankamai jauni. Tai mes per tą ambasadavimą einam labiau ne į kažkokį rezultatą, o į brand awareness. Uh-huh. Ta prasme, kad mes dar šitoj vietoj auginam save. Va. O turim ir sakykim, tų sėkmės istorijų, gal apie jas šiek tiek vėliau, bet sakyčiau, nematuojam pagal kažkokius skaičius, peržiūras, pardavimus, taip toliau. Uh-huh. Kol kas tiesiog mes stengiamės save apsupti tiesiai šviesiai gražią hebrą, kad mes tiek įmonių prasme, su kuriomis bendradarbiaujam, tiek ambasadorių prasme. Mhm. Ir, kaip minėjau, nebūtinai tai ten Red Bull'io sportininkai, mes, pavyzdžiui, aš labai žaviuosi mūsų ambasadorę Rūtą Pacų vadovę, mhm. Ta prasme, nuostabi moteris, nuostabios nuotraukos, jie keliauja su šeima po visą pasaulį, taip toliau. Na, realiai ir aktyviai keliauja, surfina, taip toliau, ta prasme, tai, nu, gražu žiūrėti tiesiog, kad ir aš galvoju, wow, nu, net kaip čia aš pasdidžiuojas tuo, kaip čia santykiu, kad va, čia mus ambasaduoja va, tokie žmonės, taip toliau. Tai
Tai va, tai... Tikrinai asmeninis santykis šitai labai, labai svarbus, dėl to aš paminėjau, vat, su kai kuriais susidirbom ir, ir matau, kad iš tikrųjų jie supranta, kaip mes save pozicionuojam ir mum labai tinka, kas jie yra tokie per asmenybės ir taip toliau, tai ir šitoj vietoj, aš manau, svarbiausia, galų galę jų auditorija kyla, jie augina savo auditoriją taip toliau, o kad tiesiog, nežinau, kažkokiam asmeniui sumokėti ten pinigėlius ir kad jis tiesiog praneštų kažkokią žinutę, tai mes tokiu principu retai dirbam, pavadinkim taip. Gabrielė, kaip yra su Surfsharku atveju? Nuo Paul DeMico iki Mr. Beast? Taip, tai mes esam kitam spektro pusėj. Tai mūsų influencerio rinkodara iš esmės fokusuojasi į pardavimus, tai mes esam toks hard acquisition channelis. tai matuojam viską. Jeigu jūs nieko nematuojat, tai mes matuojam viską. Kiek surinko peržiūrų, kiek žmonių apsilankė mūsų svetainiai, kiek kiekvienas influenceris individualiai atnešė pardavimų, koks tada lifetime value to userio, kuris atėjo. Tai mes matuojam per šiek tiek kitokius dalykus, bet mūsų tas approach'as, kadangi jis labai globalus, tai aš tikrai labai sutinku su tavim, kad asmeninis santykis su ambasadoriais visą laiką atneša didžiausią naudą ir kuo tu tą artimesnį ryšį su prekės ženklu turi ir nuomonės formuotojų, tuo rezultatas bus geresnis ir tik gerės. Ir mes tikrai turim nemažai partnerių, su kuriais dirbam 3-4 metus, kiekvieną mėnesį jie paleidžia video, jie žino mūsų produktą In and Out, jie buvo pas mūsų svečiuose, jie filmavo video su mūsų CEO, atvažiavę, žinai, ten tarkim Tom Ska buvo atvykęs pas mūsų į ofisą daryti video. Tai jau tu turi labai labai asmeninį ryšį ir tas tikrai išsitransliuoja, nes man atrodo, kad ir tiems kuriejams labai svarbu, su kuo jie dirba, jie lygiai taip pat saugo savo prekinį ženklą, jų pačių prekinis ženklas yra beproto didelis, jų reputacija yra beproto svarbi ir tada svarbu, su kuo tu dirbi. Bet iš kitos pusės, kadangi mūsų tas labai labai global approach, tai mes ir Azijoje, ir Latino Amerikoje, ir Amerikoje, ir Europoje visur, tai tą tokią asmeninę santykį su kiekvienu išlaikyti darosi tikrai sudėtinga. Tai mes tada einam bandymų metodų. Tai iš esmės bandomės, pasimatuojam rezultatus. Jeigu rezultatai geri, važiuojam toliau, jeigu ne, tai ne. O influencerių rinkodara šiaip yra labai įdomi, man atrodo, ir paminėjai, Tomai, mes bendradarbiavom visai neseniai kalėdinių laikotarpį su Mr. Beast. Buvo neįmanoma nepastebėti. ir kaip pagalvojai, aš dabar vat, prieš interviu mūsų patikrinau, tas video surinko 176 milijonus peržiūrų. Wow. Tai jeigu mes lyginam kartais su tradicinė medija ir pasilygintume, tarkim, su televizijos reklama, tai mes pasiekėm ženkliai daugiau žmonių, gavom dar tokio kredito, kad bendradarbiavom su tikrai žmogum, su kuriuo ne visi brandai gali bendradarbiauti, kuris tikrai labai atsirenka, turi milžinišką komandą, šiaip labai įdomi patirtis buvo dirbti ten, kai visa studija žmonių yra įtraukta į tų filmukų video filmavimą, tai iš tikrųjų ir tada tas efektas su Mr. Beast galbūt nebūtinai tik per pardavimus jis ateina ir tuo halo efektu vadinamu, kur mūsų brando žinomumas tada pasidaro labiau credible mes esam, labiau mumis pasitiki, galbūt renkantis ir svarstant ar vieną kompetitorių ar kitą, jie renkasi mus, nes prideda tas asmenybinis aspektas, ar ne, didelio. Toks ilgalaikis efektas gaunasi iš esmės. O ar yra dėsningumas iš esmės, kuo didesnis influenceris, tuo iš esmės geresnė graža? Yra tikrai mitas, kad nano ir mikro influenceriai ar ne, geriausiai parduoda, bet man atrodo labai svarbu pasverti, kiek mes pasiekiam žmonių. Ir tai, kiek tu pasiekia žmonių, ir jeigu tikrai turi gerą santykį su influenceriu, tarkim, vienas iš mūsų partnerių yra Mr. Who's the Boss, tech youtuberis, apžvalgas darantis, ar ne, ir tikrai didžiulę reputaciją turintis ir renkantis milijonus peržiūrų. Tai jeigu mes lygintume Mr. Who's the Boss rezultatus ir kažkokio labiau nišinio tech youtuberio, kuris pasiekia kartais mažiau žmonių, tai
logiška, kad didesnis influenceris vis dėlto atneša didesnę naudą. Jeigu mes vertinam per gražą, nes aišku, didesnis influenceris atsineša ir didesnis ar ne, finansinis resursus investicija didesnė, tai galbūt taip, bet skaičiais, revenue skaičiais, tuo halo efektu, tai tikrai didesni influenceriai vis dėlto mūsų atveju yra geresnė strategija. Okay. Čia aš turėčiau komentarą. Pirmiausia, tai Gabrielė, ne. Mes nesam visiškai... Ne, pirmiausia, kad mes nesam skirtingos spektro skaičius, nes tai nuskambėjo, kad Jonas taško pinigus, neskaičiuoja kražos ir panašiai. Tu taip sakėjai. Ne, esmėris dalykas, kad aišku, mes tos skaičius matom. Mes tos skaičius matom. Tiesiog mes, nu, mes nesam tokiam lygmenį, kur... turi koreliuoti dar tai. Nes, kaip čia pasakius, ypatingai dar. Mes parduodam produktą, kurio žmogui nereikia šiuo metu. Taip. Ir jisai tiesiog turi atsimint mus. Ne? Taip, jūsų sudėtingesnis šiek tiek kelias vartotojo. Oi, patikėjau, kad esmė. Tai va, bet esmė... Ilgiau trunka jo, įtikinti. Jo, ir tai šitoj vietoj, o kalbant apie mikroinfluencijus ir taip toliau, tai jo, reikės man tada pašnekėti su mūsų socmedijos agentūra. Kaip čia taip, nes man tai taip ir sakė, žodžiu. Tai va, kad mikroinfluencijai, ne makro. Nu, žodžiu, aišku... Tikrai galėsim po pasikalbėti, tai aš suprantu, visi skaičiuoja biudžetus įmonių, taip toliau, tai ieško sprendimų ir panašiai. Galų gale, kaip pagalvoji, na, jeigu kalbame apie Lietuvos rinką, tai, nu, kiek tų influencerių, nu, ten Lietuvos skaičiai visokie. Lietuvos rinka šiaip yra, nu, palyginus tikrai beproto mažai. Taip, mes pasiemę penkis didžiausius influencerius, greičiausiai galim pasidengti socialinės medijos visą tinklę, ar ne? Ir jau bent jau vieną kartą bus kažkas jūs būtent, matę. Būtent. Tai va dėl to, kaip čia taip ir yra, kad galbūt... O, šiek tiek skiriasi... Jo, ir dar va esminis dalykas, kad, žodžiu, grįžkim šiek tiek atgal. Prieš influencerius buvo tokie žmonės, jie vadinasi opinion lyderiai. Mokykloje ten kečiausias bičas, kečiausia pana, žodžiu. Ir jeigu ten jiem patikdavo kokia grupė, ne, tai... Tada, tai visiems patikdavo. Jo, jie reiškia, visiems turi patikti, ne, tai ir panašiai. Ir labai, labai, labai svarbu, kad tas dalykas nebūtų populiariausias. Pop yra blogai. Tai čia irgi mums renkantis influencerį kažką, mes tikslas nėra eiti į populiariausią. Ta prasme, tikslas eiti į, na, net nežinau, kaip išsireikšti, mes labai stengiamės naudoti cool faktorių. Ta prasme, kas yra, tai reiškia, o kai cool tampa per daug populiarų, tai nebe cool. Ta prasme, tai irgi mums labai, labai svarbu, kaip čia, mes opinion lyderiai rinkos, reiškia, tai reiškia, ir su mumis turi eiti tie žmonės. Tai vat kai pačiai pradžioj diskusijos mes šnekėjom apie tai, kaip mes renkamės, čia irgi yra tas faktorius. Ta prasme, kad dėl to, o Lietuvos rinka maža ir vėlgi, kaip čia, kai tau reikia ambasadoriaus, nežinau, kažkokiam produktui, tarkim, ten, žinai, kelionių, taip turiu, nu, kiek pas mus yra keliautų žymių ir panašiai, arba kiek pas mus ten, nežinau, ant rankų pirštų tikrai jo, lenktynininkų, ar kažko, kurie susijęs tais produktais, tai va, tai va šitoj vietoj irgi žaidžia šitas faktorius, ta prasme, kaip užbėgti įvykiam už akių, pasimti tuos, kuriuos po to visi seks, bet ne dėl to, kad jų followeris skaičius, bet apskritai, kad tas žmogus, kad, sakau, bet, nu, kaip geriausias palyginimas su muzikinė grupė, kad kai jau, nu, tarkim, jeigu tu ten priklausai pilkai masiai, pavadinkim, gal negražu taip sakyt, ir jau ir tau patinka ta grupė. Ir reiškia, viskas, ta grupė ką tik patapo pop, šiuo, jinai prarado tą cool faktorių ir panašiai. Tai va čia dar vienas toksai gal keistas rodiklis, pagal kurį mes renkamės, bet dėl to turim, nu, tikrai neįprastų, juokingų ir linksmų ir nedraudimo įmonei būdingų situacijų, va, su kokiais renginiais mes dirbam ir su kokiais, va, žodžiu, jo, žmonė. O Jonai, dar pasidalink šiek tiek detaliau, gal mūsų žiūrovams ne iki galo aišku, kaip tada iš esmės populiarinti savo, vat, tarkim, mobilią aplikaciją ir netapti pop tuo. Ne, pop, nu, tai šiaip geras klausimas, jo, nes tai jūs vat, kaip ir gal norėtumėt pop būti. Nes kaip reikia papušinti ir tuo pačiu metu ne per daug. Iš pardavimų pusės. Ta prasme, approachas koks mūsų. Ta prasme, mes, jeigu, žodžiu, pasileidomės mūsų programėlę pernai metais, ir gaunu užduotį. Išsukt programėlę, kaip čia pasakius, parvanešt visiems apie tai. Taip, mes naudojam ir tradicinę reklamą, taip, naudojam
pavadinkim, digital media ir panašiai, bet kaip apie tai pranešti ir po to iškomunikuoti, tarkim, pavyzdžiui, per tuos pačius renginius ir taip toliau. Tai pernai metais aš atsimenu, žodžiu, kadangi mes remiam tam tikrus veikparkus, parkus, kaip minėjau, su Red Bull'u bendradarbiavom, tai jie turi eventus ir tenais. Pamačiau, kad vienam iš parkų vyks nu, reivo festivalis, pavadinkim taip, bet taip, hardcore, ta prasme. Ir, tikrai reikia draudimo. Bet esmės dalykas, kad aš tada, galvoju, mes ten, jie ten atvyksta, gal kažkaip galima bendradarbiauti su jais, tai pasikreipiau, kadangi ten pažįstami, žodžiu, pasikreipiau, sako, nu, mes pagalvosim, nes jiem konceptas, nu, jie labai konceptualus, tai jiem labai tai svarbu, nu, kažkokie corporate ateina, nori ten remti, taip toliau. Nu, galvoju, aš nepasiduosiu. Nu, ir aš ten vėl tam pasirodau pas juos po poros mėnesių, mane pamato, sako, Jonai, mačiau jūsų reklamos, dirbam. Gerai, galvoju, žodžiu, tai paremėm jų tą renginį, pamatėm, kad labai fainai kartu dirbt, tada jau persikeliam į Nidą, gal jau pabiškį paaiškės apie kokius festivalius aš nieku ir palaišiai. Šitą, tai mes net juokiamės, aš atsimenu, mes labai dažnai, mes niekad negrūdam mūsų produktų, niekam ten nesiūlom, ten apskritai mesgi, sakau, ir be popieriaus dirbam ir panašiai, tiesiog mes kažkur ten vaidenamės, bet paprašom, kad, nu, vat, iškomunikuokit, kad vat, mes siūlom jau ką, vat, pavyzdžiui, kokį promokodą, taip toliau. Tai iki šiol, kiek turėjom eventų, o eventų turėjom ir koncertus didelius, ir sporto renginius, taip toliau, galiu pasakyti, kad mes rekordinį skaičių promokodą panaudojimą, tai būtent turėjom per tą Nidos festivalį nelaimingo atsitikimų. Žodžiu, tai mes juokiamės, kad ten žmonės ten slibinų prisižiūrėjo vaiduoklių ir prisipirko. Bet galvojom, wow, žinai, gera niša ir panašiai. Tai va, ir po to vat, atsirado tas appsas, galvoju, vėlgi, nu, ką tokio kitokio padaryti, kad žmonėms būtų įdomu, kad žmonės atsimintų ir nepamirštų. Ir kodėl jie iš vis turi kažkokį appsą siūstis, nei draudimo reikia, nei ką. Tai kilo mintis, susitariau su organizatoriais, ten jau buvo keli skirtingi, sakau, elektroninės muzikos vakarėliai ir organizatoriai skirtingi, bet, žodžiu, pasisamdžiau tris tikras tatuiruočių meistrės, piercingistą, ir mes siūlėm nemokamas tikras tatu ir piercingą mainais už appso atsisiuntimą. Tai visą naktį ten nuo 11 ten iki 4-5 ryto buvo mūsų didžiulė zona, kur gamino tikras tatu, ten rodė, aišku, ten tatu buvo keišiausias, kokie žmonės pasirinko pasidaryti, bet be šitą plus mes pagalvojom. Bet tikrai atsimins jūsų apsinę visam gyvenimu. Būtent, čia dar ne viskas. Aš dėl to labai mėgstu iš tikrųjų mūsų vadovus ir Lietuvoje ir tarkim ir Latvijoje, kurie labai pasitikė, tarkim, ką aš darau ir man kilo tokia mintis, gerai, mes tuose renginiuose negalim neįti kažkokių brošiūrų padalinti, taip toliau. Ką mes galim duoti? Nu, kas dar aktualu muzikos festivalį? Tai aš sukūriau Baltijos prezervatyvus. Ir tenais buvo QR kodas, kur galėtų siūsti appsą ir taip toliau, nes aš pagalvojau, nu, žmogus bent atsineš namo, turėjęs kaip brošiūrą, ta prasme, gal jam pasisekė, jis iškart panaudos, tai tikrai mus atsimins, žodžiu, o gal vėliau prisimins ir taip toliau. Tai, ir visai literally reista, ne, draudimas. Jo, tai, nes mes irgi saugot nuo nelaimingo atsisakymo. Kol kas tu neturim jokio, kaip čia, įvykio. Jo, žodžiu, niekas nesikreipia, kad žodžiu, bet ką aš noriu pasakyti, kad va, mes ir tarkim, kaip pavyzdys, vėlgi, kaip mes bandom skirtingai prieiti prie kliento, pavyzdžiui, mes taip pat remiam tokius vat, renginius, vat, jau 4 metai paėgliui, Lietuvos metų automobilį. Tai jis ten vyksta, pavyzdžiui, kai renka automobilį Druskininkuose, tai mano kolegos atvyksta į Druskininkus ir su brokeriais, tai yra partneriai draudimo, ir su jais bando tuos naujus automobilius, taip toliau. Ir prieina ten vieno iš brokerio žmona ir sako, aš sako, biškai kažko nesuprantu, nes ant kapoto mūsų didžiausias lipdukas, taip toliau,
čia Balsė, čia ta pati, nes aš vakar buvau tūsę, ten tatu darė, sako, čia jūs, sako, ir panašiai. Tai vat, kaip čia pasakius, dalyvaut ten, kur, nu, logiška mums dalyvaut ir kartu prieit visiškai kitų kampų ir tada tave tikrai atsimins. Mm-hmm. Tai va, tai... Iš kelių pusių. Jo, tai va... Kontekstuose pamatė. Jo, bet aš sakau, labai, labai dėl to, kaip čia džiaugiuosi, kad pasitikim manim, kad mes neperžengim kažkokių ribų, tarkim, mm-hmm. Nu, kaip čia, beskonybės pavadinkim taip, ir vis tiek randam būdų, kaip save pozicionuoti, pristatyti ir taip toliau. Mm-hmm. Tai va, tai šitą ir galiu pasakyti, kad nu, prezervatyvai išsidalino žiauriai greitai. žiauriai, ta prasme, mes jų nebeturim. Tai va, nežinau, ar dar gaminsim, kažkaip nežinau, ar bus įdomu vėl tai padaryti, bet... Galbūt logout vakarėlė. Gerai, gal pažiūrėsiu, kaip ten dalinsis. ir ten, man atrodo, žmonės apie kleimus pagalvos geriau, žodžiu, štai paskaičiuos, gal specialiai, žodžiu, panašiai. Bet, kaip čia, net mešto, kas logo, tai man jau reikės logotipo, kad atsiūstum, tai gerai, jo, žinosi, kur jau dėsiu. tai va. Čia pakalbėjome apie Lietuvos rinką. Šiek tiek pakalbėkime dabar apie užjūrio rinkas, nes Gabrielė dirbi tiek ir su Europa, ir tiek ir su Lotynų Amerika. Kiek skiriasi specifikos, iš esmės, skirtingų žemynų? Labai skiriasi. Iš tikrųjų, tikrai mūsų gal irgi viena didesnių rinkų yra Azijos rinka, kur visiškai kitoks prierimas ir su tais pačiais tas pats darbas su influenceriais, kur mes galbūt integracijos Europoje ir Amerikoje tokio tipo niekada netvirtintumėm. Azijoje mes turim visus mapetus ir daug spalvų ir rėkiančius visus užrašus ir panašiai. Tai tikrai reikia prisitaikyti, reikia suprasti, kur tas vartotojas yra ir mes tikrai... Nors ir mūsų pozicionavimas savęs kaip prekės ženklo visur yra vienodas, mes visur einam kaip tas exploreris, toks inovatyvus, challengeris, bold brandas, kuris ar ne, disruptina rinką, bet vis tiek priejimas prie rinkodaros yra šiek tiek kitoks. Jeigu mes kalbam apie, tarkim, Vokietiją, vokiečiai vis tiek labiau rimčiau žiūri į savo interneto saugumą. Jiems svarbu yra tas pasitikėjimas, kad brandas ar neturi turėti visus reikiamus protokolus, visus sertifikatus ir panašiai, tai ten jau kreipi savo žinutę daugiau į tą tokį užtikrinimą, kad mes tikrai esam praėję no locks policy dalykus ir panašiai. Jeigu mes kalbam apie kažkokią, tai tarkim, Latino Amerikos rinką, ar ne, ten žmonėm yra kitas dalykas svarbu. Ten yra svarbu, o dabar visai neseniai Brazilijoje, tarkim, buvo dalykas su Twitteriu, buvo grasinama, kad Twitterį, tarkim, užblokuos. Tai žmonėm reikia akseso prie jų socialinių tinklų platformų, prie to, kad neribotai jie galėtų naršyti, nebūtų cenzūruoti. Ir pasinaudoja grinai tuo kontekstu. Taip. Tai mes iš tikrųjų mūsų marketingo viena iš dalių yra tas real-time marketingas, kai mes turim beproto gerus, greitus specialistus ir sugebam šokti ant tam tikrų pasaulinių naujienų. Sureaguoti ir labai greitai. Tai aš pamenu, pati dar dirbu, nors atrodo ne mano marketas, bet kai atsitiko Hongkongo dalykas, kai Kinija šnekėjo apie tai, kad pradės riboti irgi internetą ir tikrai buvo daug ir protestų Hongkonge, tai mes atsimenu, per vieną naktį susirinkom visą partnerių listą YouTube platformų ir pasileidom ant dienų, nes žmonėm tai yra svarbu, svarbu, kad jie turėtų prieinamumą prie necenzuruojamą internetą ir tai irgi yra mūsų vertybė. Tai mes šokam ant va, tokių jūsų festivalius, mes ant kažkokių, žinai, aktualijų, kurios mums svarbios. Ir iš kitos pusės irgi tada, jeigu reikia pasiekti mums kitą vartotoją, tarkim, išeina kažkoks drag queen sezonas, kurio nerodo kitame ar ne žemynė, bet žmonėm įdomu, mes tada turim, tarkim, ir tokių kūrėjų, su kuriais bendradarbiavom nuostabiais youtuberiais, ar ne, kurie gali mums iškomunikuoti visai kitą jūs keisą. Tai mes turim dėkinga labai gal prekės ženklą, kuris iš labai daug panaudojimo būdų gali būti komunikuojamas ir pristatomas. Ir kaip ir tu minėjai, ir ne, kad pasirodyti vartoti iš kelių kampų, iš kelių pusių, tai mes lygiai taip pat per panaudojimo būdą galim tą padaryti. Ir aš visiškai sutinku, aš vien tik tai jūsų pagalbą turiu galimybę Modern Family toliau žiūrėti Netflix'ą. Tai ačiū labai. Yes. aš dabar pagalvojau, žinai, kad čia irgi gal susijusi tema ir
pavyzdžiui, kalbant apie tuos pamatavimus, žinai, vat aš dar vis mastau, žinai, kaip jūs matuojate tą sėkmę ir taip toliau. Tai vat mes irgi turim tokią keistą istoriją. Žodžiu, vasarą taip gavosi vėlgi per įvairias aplinkybės, per tuo, kad mes esam bendradarbiavom su vat, kitais prekės ženklais ir panašiai, sugalvojom, kad mum galbūt vertėtų lysti į Dakarą. Ir Dakaras Lietuvoje yra tikriausiai žiūrimiausias lenktynės dėl to, kad turim labai daug lietuvių tenais. Ir puikiai pasirodo čia religija. Jo, ir aš, kaip čia, vėlgi, visiškai netikėtai tai gavosi, žodžiu, kreipiasi pas mus dėl vieno, tarkim, atstovai, žiūriu, kad jie kartu ir kuruoja ten vieną iš Dakaro komandų, aš pradėjau domėtis, tada gavosi, kad mes praktiškai, nu ten be gal vieno, dviejų pilotų, susitikom su visom komandom ir nusprendėm, kad reikia mum lysti tenais. Bet vėlgi, man reikėjo pritarimo iš headquarterių Latvijai. Aš sakau, Dakaras, jie taip, what? Nu, tipo, koks, ką ten, nes matot, jie neturi nei vieno piloto, nei nieko. Vat, ta prasme, gal ir auto sportas jiems įdomus, bet, nu, kitoks. O pas mus, vat, visi gyvena tuo ir panašiai, sausio mėnuo po naujako, žodžiu, ką veikti, Dakaras stebėti ir panašiai. Ir, žodžiu, kai reikėjo rinktis pilotą, aš labai, iš tikrųjų, nuoširdžiai pasakysiu, labai labai norėjau paremti kokią moterų komandą, nes galvojau, tai labai mūsų su brandu susiję taip toliau. Ten gavosi, kad mes šnekėjom su viena komanda, bet jom nepavyko surinkti pinigėlių, žodžiu, iš kitų remėjų ir taip toliau. Nu, galvojau, okay, bet po to atsirado Rokas, kuris vėlgi Red Bull atletas ir taip toliau. Susitikom su Roku, žiūrim, taip labai lengvai susivaibinom, toks labai šaunus, paprastas vyrukas, vat, nu, tiesiog, nežinau, kaip koks ten, nežinau, Mesis futbole, nu, turi tokią reputaciją, kad nieko neprisidirbtų ir panašiai. O, galvau, mums va čia tai tikrai tiktų, žodžiu, ir jaunas, ir super perspektyvus, tikrai Dakare, sakyčiau, perspektyviausias ir panašiai. Nu, ir nusprendėm dirbti. Žodžiu, gavau leidimą iš Latvių, kad tirmam, taip toliau, nors jie iki šiol ten nelabai suprato. Ir mes sugalvojom tokį dalyką padaryti, tokį, sakyčiau, crazy, kuri Latvijai pasidarė pas save su savo religija, tai yra ledo rituliu. Pernai metais vyko pasaulio čempionatas ledo ritulio ir Latvijai ir vyko, ir jie netikėtai prasimušė iki pusfinalio. Ir gavosi, ar dar buvo ketvirtfinalis, atsiprašau, nu žodžiu, buvo taip, tai Valcija Latvijai sugalvojo, hei, jeigu mes ten laimime dalį, 5% nuolaida, viskam, ta prasme, nu tokia, žodžiu, ir jie netikėtai prasimušė, laimėjo tą medalį, žodžiu, taip toliau, ten buvo euforija visa, ir labai ant to žaidžia, kadangi švenčia visa šalis, žodžiu, tada, ten, žodžiu, ir perka, taip toliau, pas mus kartais daro tai su krepšiniu, ten, nežinau, telikam, ten, žodžiu, ten 5% nuolaida ir panašiai. Ir kažkaip, mes jau buvom vieną kartą su Black Friday taip darę, kad 5% nuolaida šiemet to nedarėm, mes kaip tik bandėm padarytą anti-consumer, kad padidinam kainą 5%, nu tiesiog toks kaip balandžio pirmos pokštas, kad nu, maždaug, kad ir mes tą sumą norėjom ten padaryti, atiduot labdarai, be žodžių, iš vis galvojom, nieko nedarysim, nes nebenustebinsim, nes tikslas yra stebint kasmet. Bet su Roku vat, pagalvojom, aha, darom taip. Rokas dar kitoj kategorijoje šiemet važiavo, aukštesnėjau, ir galvojom, jeigu jam pavyktų prasimušti top 3, darom 5%, ten to 5 kiam ir taip toliau, žodžiu. Nu ir Latviam patiko šitą idėją ir nežinau, ar šiemet stebėjot, pirmas etapas Roko mašino lūžta. Nu ir taip, nu, galvojom, pabandėm, žodžiu, fainai, žodžiu, taip toliau. Ir jisai ten, nu, gale kažkur, nu, bet ten susitvarko, nes Dakaras ir yra kaip maratonas ten. Bet kitai vertus, aš manau, kad tas vaibas nebuvo kažkas labai neigiamas, daugiau buvo, na, visiems ne. Bendrai liūdna, kad jo, sulūžo. Nes bet palaikymas Roko vis tiek neįtikėtinas. Būtent, ta prasme, tai mes tai ten, kaip čia, mes turėjom atskirą čatą su juo, jisai mum ten, dėl to, va, tas santykis su ambasadais. O kaip vyksta toks čatas su Roku tai, Baciuška tiesiog ir jis rašo, mašina sulūžo, sėdi WhatsApp'e, žodžiu, ir mes su juo siunčiamės, nu, ten palaikymo, ten žinutės, jisai siunčia video, kuris jie gyvena, boksai, taip toliau, nu, visokius ten
pasakoja, taip prasme, tai iš tikrųjų, nu, tikrai atrodo, kad draugas kažkoks važiuoja ir taip toliau. Bet mes ten nuotę nepasiduok rokai, ten tu šaunuolis, taip toliau. Ir kas vyksta? Vyksta taip, kad rokas, kadangi kaip pilotas, jis tikrai yra geresnis bent už daugumą tenais, ir jisai pradeda kilti. Kyla, kyla, kyla. Ir, o kitų mašinos pradeda jų lūžti. Nu, tarkim, pavadinkim, roko lūžo per pirmą steidžą, o kitų vėliau. Ir kyla, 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 žiūrim, rokas jau top 10, rokas ten jau, jau žiūrim, liko ten keturistai, jau rokas top 5. Ir va čia aš noriu paminėti, Latvijai labai įsitraukė į tą, kurie gyvenime nu, nestebėjo tų lenktynių, jie nesupranta kas. Ir žodžiu, vyksta paskutinė diena, rokas jau top 4, reikia, kad tai būtų top 3. Ta prasme, mes patys norim dovanotą nuolaidą, tarkim, žodžiu, nes tai, nu, tiesiog crazy dalykas, žodžiu, ir kad jeigu žadėjom, tai ir išpildysim. Ir aš nežinau, ar jūs esat matę, kaip vyksta, nu, Dakaro stebėjimas, nes jie važiuoja in the middle of nowhere. Taip, ta prasme, ten nėra, ten kažkokių kamerų, ten highlightam praskrenda šitas malūnsparnis, pafilmuoja, tai tik pradžioje ir po to. O kaip vyksta? Vyksta, yra radaras. Ir tu matai strėlytės. Ir strėlytės žiūri, kaip jie ten važiuoja, ir tu matai, kaip vienas į šoną kažkur nuvažiavo, kitas ne, ir taip toliau. Ir tu per WhatsApp roko rašai, laikyk šiauriau. Esminis dalykas, kad biški nukrypai nuo kursą. Kaip čia, visi atsidarė pas mus šalimais kitą skryną, ta prasme, darbo metu, stebi, kaip viena akim, kaip rokoj ten sekasi, žodžiu, maždaug, ir kaip jis ten kyla jo varžovam, ten nesisakė, visi taip pergyvena, ir kas keišiausia, ir aš dėl to labai džiaugiausi, kad su kolegom šneku online, jie tą patį daro, jie niekados nežiūrėjo to, bet jiem tas adrenalinas, haipas, visas, juos, jie irgi jį pasigavo ir kai vat rokas atvažiavo trečias, panašiai, nu, ta prasme, džiaugiasi ne Lietuvos filialas, džiaugiasi visas global balsė, kaip čia fainai, taip toliau, kad mes turim tokį, žodžiu, jau šaunuolį ir panašiai, nes ne tik, kad jisai tris kartus važiavo ir tris kartus atsiveža šitą podimo prizą ir panašiai, žodžiu, tai nu, neturi lietuviai kiti tokių rezultatų ir taip toliau, ir vat fainai, žinai, maždaug dikumuose. Užkretas dar yra, na, kolegas Dakaro karštinė. Tai, žinai, tai realiai antros žiūrimiausios lenktynės po formulės vienas pasaulyje, ta prasme, tai, nu, kažkas neįtikėtų, bet aš atsiminu tą patį vaibą, ta prasme, kaip visi užsikrėtė tuo ir net tie, kurie nieko nesusiję, neišmanė apie tai ir taip toliau, kaip mes visi ten stebėjome taip toliau. Ir ką galiu pasakyti, kad iš tikrųjų tai labai padėjo dėl to, kad ir ta visa komunikacija taip toliau, aš ten skaičiais nesakysiu, bet tarkim prieš pusantrų metų, kai mes darėm Black Friday tą akciją, tai per roką akciją mes 2-3,5 gal net karto daugiau taip. Sales'ų padarėm ir panašiai. Tai esmė to, kad kaip pataikėm, ta prasme, su haipu, su atletu, taip toliau, vat, kai vat reikia matuoti, kaip tu sakai, sėkmę, tarkim, aišku, draudime tokie dalykai yra nuostolingi, bet reklamos prasme, tai yra, nu, kaip reklamos kaštai. Ilgalaikės investicijos. Apie mūsų žinojo labai daug žmonių, kurie nežinojo, bet čia nesenai irgi buvau, tarkim, susitikę žmonės, kurie sako, o taip, aš turiu Baltijos draudimą, žinai, nes ta roko akcija buvo nerealiai, aš taip, ai, tu matėjai, aš buvau pasidalinęs. Nesako, du, tipo, aš ten, man atrodo, per vėl tie patys, ar kažkur mes turėjom reklamą, tai vat pamatė ir, žodžiu, vėl šitą įsigijo. Jau visai baiginėjusi mūsų laikas, taip paskutinysis klausimas jums abiem. Jeigu jūsų prekės ženklas būtų asmenybė, kokias savybės jį turėtų ir kiek ta asmenybė būtų nutolosi nuo jūsų pačių? Šiaip gal ir ne visai nutolusi, kaip pagalvoju. Man atrodo, labai faina yra dirbti brendą, kuris tavo vertybės atstovauja. Tai mes esam tokie challenge-antys exploreriai, kurie nori padaryti geriau, greičiau, kokybiškiau, padaryti kitaip, nustebinti visus tokie down-to-earth guys, kurie daro sudėtingus dalykus paprastai. Tai va. Aš iš tikrųjų pritarčiau, Gabrieliai, ta prasme, kad kadangi mes vėlgi dirbam su draudimu, tai reiškia, mes patys norime ne tik, kad mes, mūsų prekinis ženklas, mūsų ambasadoriai, mūsų darbuotojai lygiai taip pat tie, kurie nebijo gyventi. Ta prasme, kad nu, gali rizikuoti protingai, bet esmė, nes jeigu tu eksplorini, tu gyveni, keliauji, nu, patirtis atsineši, per tai tu augi ir panašiai, kad vėlgi labai atviras viskam, lankstus, šiuolaikiškas. Aš visą laiką dėl to gal džiaugiuosi, kad
mes galim save pozicionuoti kaip norim, bet jeigu atvarot pas mus į ofisą, tu pamatai tuos žmonės, apie kuriuos aš apibūdinu, tu pamatai moterį ten, kuri yra su kostimėliu, bet visas kūnas tatuiruotas, buliaus, auskaras, ten žodžiu ir panašiai, bet aš kalbu apie top levelio žmonės, ne tai, kad ir esmė to, kad, nes mes neribojam, nes tai yra, žmogus būna, koks jis nori, jisai, tai yra jo gyvenimo būdas ir mes čia, mes turim vienas iš mūsų šūkių ir yra, kad draudimas tavo gyvenimo būdui, reiškia, mes atviri absoliučiai visiems. Ir sakyčiau, tokioj konservatyvioj industrijoj, tai vat šituo atžvilgiu labai išsiskiriam. Tai sakyčiau, labai panašiai atrodom, nors, sakykim, gal tech industrijos, bet tarkim, žodžiu, jo, bet šiek tiek kitos, bet akivaizdžiai, kad taikom panašiai, gal dėl to čia ir esam. Taip. Ir ačiū, kad esate šiandien su mumis, ačiū, kad atvykote pas mus ir pasidalinote savo išvalgomis. Manau, buvo labai įdomu. O dabar galim išduoti, kad čia buvo ne vanduo, taip? Kas ten žino. O daugiau iš tiesų mes sužinosime Login konferencijoje jau visai netrukus gegužės 30-31 dienomis. Būtinai apsilankykite mūsų svetainėje konferencija.login.lt, jeigu to dar nepadarėte ir įsigykite renginio bilietą, jeigu to iki šiol nepadarėte. Come on! O aš tik tai priminsiu mūsų žiūrovams, kad šiandien šnekėjom su Surfshark Influencer Marketingo Europos ir Lotynų Amerikos regionų vadovė Gabrielė Palepšaitė ir Balsi Insurance rinkodaros skyrius vadovų Jonu Žala. Ačiū Jonai, ačiū Gabrielė, ačiū o mes susitiksime kitose mūsų laidose. Iki!